Aš matyti esu negrina krauja, pusiau žemaitė, nes mano šviesaus atminimo tėvelis Kazimieras Šimkus buvo tikras žemaitis, gimęs augęs tarp Vaiguvos ir Užvenčio tuose vietose, dūnininkas. Bet nuo 19 metų jau gyveno Šiauliuose. O mama tai jau 5 kartą šiaulietė, žodžiu, pusiau tokia aukštaitė, pusiau žemaitė. Tai pamačiau čia labai gražų būsimų metų kalendorių su Motiejumi Valančiumi. Ir mane jis labai iškart maloniai nuteikė, nes mano disertacija apie Valančių. Tai man labai tokia labai artima tema. O be to, kitų metų pirmas numeris tokio žurnalo vaikų ir jaunimo literatūros apie tą literatūrą, kuris vadinasi Rubinaitis ir kurio aš esu vyriausia redaktorė, pirmą numerį skiria Valančiui. Dedikuojamas Valančiui, tai tikrai tą numerį, kai jau bus išspausdintas, padovanosiu jūsų draugijai ir gerbiamam pirmininkui. Tai tikiuosi, kad jis bus naudingas. Ir dar tą progą vieną savo svajonę pasakyčiau. Čia išgirdau apie ir žinojau anksčiau apie Mažąjį princą žemaitiškai. Ir apie nuostabią vaikų rinktinę poezijos Čyvai vyrų vyturėlis žemaitiškai. Tai labai būtų gerai, kad daugiau tų tokių vaikų literatūros knygučių pasirodytų žemaičių kalba. Tai čia tokių visokių idėjų. Na, o dabar grįžkime prie mūsų temos ir štai Žemaitės ir Povilo Višinskio bendrystė. Šitas žodis bendrystė, manau, yra labai tinkamas tiems santykiams apibūdinti. Ir aišku, kad vienas ir kitas mums labai gerai žinomi žmonės, čia šiauliečiams ir Povilas Višinskis, galbūt kitur Lietuvoje mažiau tas vardas žinomas, bet mums šiauliečiams ir Šiaulių kraštui visam Žemaitijai tikrai Povilas Višinskis irgi puikiai žinoma asmenybė. Ir žinoma, kad galima apie Žemaitės ir Povilo Višinskio tą bendrystę kalbėti labai įvairiai ir tikrai neužtektų to pusvalandžio, bet pasirinkau tam tikrus rakursus, varčiau ir seniai išleistas knygas, kurių nemažai pasirodė monografijų ir studijų apie vieną ir kitą autorių. Ir matysite, kokius dalykus aš čia norėsiu iškelti, pabrėžti, galbūt šiek tiek kitaip negu kad įprasta, nors kita vertus remiuosi kolegų literatūrologų daugiausia darbais ir kai kuriuos iš jų čia norėsiu parodyti, akcentuoti. Tai štai dar iš kitų nuotraukų žvelgia į mus ir čia tiesiog primenu, ar ne, gimimo vieta Būkantės dvarelis, Plungės valsčius. Ir čia Ušnėnai, Užvenčio valsčius, žemaitiškos vietos, o matome palaidota dėja ilsisi, amžinojo poilsio atgulė kitur, viena Marijampolėje, kitas yra Vilniuje, miręs Berlyne. Tai va, tos tokios pačios, kaip sakau, žmogaus gyvenimo datos labai trumpos. Gimė, mirė, brūkšnys ir tarp jų įsiterpė visas gyvenimas. Sudėtingas, ilgas, įdomus gyvenimas. Taigi, abu žemaičiai. Toliau žiūrėkime. Ušnėnai. Dar čia vėlgi prisiminkime, štai ten autografas Žemaitė kaip rašė. Na ir kaip yra jie pristatomi įvairiuose enciklopedijose, dar po to galėsime ir palyginti. Tai dabar kas yra, štai Lauko Redulys tik toje vietoje, čia buvusi sodyba gyveno Žemaitė. Na ir yra išlikęs muziejus, dar mes jį čia pamatysime, kur galima apsilankyti Povilo Višinskio erdvėse, na, būtent Ušnėnuose. Taigi, kai jie pasimatė pirmą kartą, Višinskiui buvo 8-9 metai, o Žemaitei 38. Va tada ta bendrystė ir prasidėjo. Poviliukas dar buvo visai nedidelis berniukas. Kaip rašoma apie abu autorius, pasižiūrėjau Visuotinėje lietuvių enciklopedijoje, apie Žemaitę. Pabrėžiama, štai apsigyvenusi Ušnėnuose, susibičiuliavo su kaimynų sūnumi Višinskiu, kuris supažindino Žemaitę su nelegaliai lietuviška spauda, įtraukė į lietuvių nacionalinį judėjimą, paskatino rašyti. Nors galbūt tą paskatino rašyti, aš atkelčiau ir anksčiau parašyčiau. Ir apie Povilą Višinskį matome, kad jis aprašomas per Žemaitę, per tas moteris, su kuriomis jis bendravo, kurias atvedė į literatūrą. Paskatino Raganą, Žemaitę, Lazdynų Pelėdą, Jovarą ir rūpinosi jų kūrinių publikavimu. Taigi matome, na, tokiame oficialiame diskurse, va štai Visuotinėje lietuvių enciklopedijoje,
vienas ir kitas aprašomi, vienas per kitą. Kitaip tariant, kaip labai svarbus gyvenimo faktas vieno ir kito žmogaus gyvenime yra Višinskis arba Žemaitė. Na, čia matome, prisiminkime štai Višinskio gimtąjį namą, muziejų, fotografuota čia anksčiau, apie 70-uosius metus sovietmečio matome nuotrauką, juoda balta, ir tai yra autentiškas išlikęs namas ir pabrėžiama, kad labai gerai, kad buvęs kolūkio pirmininkas, aš dabar man užkrito pavardė, rūpinosi išsaugoti tą namą, tai jam labai ačiū, nes tas namas yra autentiškas ir jeigu toliau žiūrėtume, pažiūrėkime, štai dabar kaip tas namas atrodo dabar jau 2014 metais, man regis, jis buvo restauruotas, sutvirtinti, žodžiu, konstrukcijos namų, įvesta elektra ir dabar būtent proanūkė pasitinka lankytojų šiandien. Taigi štai ta autentiška vieta, dar netoli čia visiškai už tvoros gyveno Žemaitė, kur dabar yra paminklinis akmuo, priminantis Žemaitės sodybą, Žymantienės, Žymantų sodybą. Tai štai matome tos vietos erdvės, tie laukai yra paskui jau Viktorijos Daujotytės pavadinti Višinskio akademija. Galime žiūrėti toliau. Čia kaip ir sulyginau dvi enciklopedijos, du įrašus, ar ne, kurie labai vienas kitą papildo ir pakartoja savotiškai. Įdomu tai, kad vienas iš literatūrologų parašė apie abu žmonės, apie abu kūrėjus, tai irgi sovietmečio laikų knygos, aš dar čia ir jas atsinešiau, štai, kurios jau senos, kaip atrodo, ar ne, taigi Adolfas Prindis, kuris irgi buvo Žemaitis ir labai jautriai išgyveno ir vieno ir kito likimą, nes pasakojama, kad literatūrologas kalbėdamas apie šios autorius ir apsiverkdavo ir graudindavosi. Ir jeigu mes skaitytume tas knygas, matytume, kad tai nėra tradicinės, grinai griežtai mokslinės monografijos, bet jos yra tokios beletrizuotos. Žodžiu, yra atsiminimai tokie tarsi derinami, toks vaizdingas žodis su jau griežta literatūrologinė analizė. Taigi matome 78 metai ir 86 metai, ko gero, knygos, kurios paskatino toliau tyrinėti, nes išties apie Žemaitę ir apie Višinskį yra ir daugiau parašyta, mes prisiminsime tos autorius, kurie kalba, bet tik dabar iš karto galima pasakyti, kad jie tarsi čia sustingė, bet ir tie viršeliai tokie sovietiniai ar nenų laikų. Dabar Žemaitė ir Višinskis, aš sakyčiau, išgyvena savo renesansą, iš tikrųjų. Ir mes dar prie to tuoj užbaigsiu savo kalbėjimą, nes Žemaitė ypač, bet ir Višinskiui tikrai dėmesio netrūksta, kitaip tariant, atsigrėžėme vėl į šitos autorius, nors būta įvairių momentų, epizodų ir netgi vieno veikėjo televizijos veido pasakymai apie Žemaitę, ką čia ta boba su skara, ką mes čia jos kūrinius skaitysime. Žinomi tie pasakymai ir aišku, kad tai tik parodo galbūt paties sakytojo išmanymą, kompetencijas ir visą kitą. Galime eiti toliau. Tai štai Višinskio akademija. Šituos žodžius tą pavadinimą sugalvojo profesorė Viktorija Daujotytė, kuri irgi Žemaitė, kaip žinome. Ir štai Ramunė Bleizgienė, kuri šiaip jau yra tokios feministinės literatūros, moterų, kūrėjų, Petkevičaitės bitės, Lazdynų pelėdos ir kitų tyrinėtoja, ji pabrėžia štai, kad labai svarbu, taip apibendrina, ką jis nuveikė čia lietuvių literatūroje, kad pradėjus rašyti moterų tekstai atsidūrė lietuviškos inteligentijos dėmesio centre. Tai iš tikrųjų labai svarbu, buvo pakelta tam tikrą lygį, parodyta ir kitiems, kad štai yra rašantis žmogus ir galintis rašyti, pasižiūrėkime, skaitykime tekstus. Na ir jau pagal šiuolaikinės literatūrinės komunikacijos, literatūros sociologijos tyrinėjimų kryptis, ar ne, galime pasakyti, kad literatūrinės komunikacijos laukas buvo išplečiamas ir ta įtvirtinamas moteriškasis rašymas. Tai yra tiems laikams, tai buvo visiškai naujas dalykas lietuvių literatūroje ir todėl mes matome tos veiklos Višinskio reikšmingumą šiandien.
Nes tada tai buvo visiškai nauja. Iki XIX amžiaus pabaigos mes apie moterų kūrybą tikrai nedaug palyginti galime pasakyti. Nedaug tų kūrėjų iškelta. Dabar atrandame, žinome, ir lenkiškai rašusias, ir bajorų luomo moteris, kurios kūrė, bet jų palyginti tikrai nedaug. Tai čia šitas toks atėjimas iškart kelių moterų rašytojų, žinoma, yra nepaprastai reikšmingas dalykas. Taigi talentų paieška buvo ko gero svarbiausia misija Višinskio gyvenime, ir, na, ne tik, bet labai svarbi, be jokios abejonės, už ką mes dabar galime dėkoti. Ir štai tos trys autorės, Julija Žymantienė, Žemaitė, Sofija Pšibiliauskienė ir sesuo jos Marija, sesuo Marija Lastauskienė, ir žinoma, dar čia reiktų prisiminti Jovarą, kuriam taip pat labai daug prisidėjo, na, padėdamas atrasti kūrybinį kelią. Ir jis tiek stengdavosi dėl šitų savo augintinių, ypač dėl Jovaro prisimenu tokį epizodą, kada jis neparašė savo rengiamo, neparengė rinktinės, kai buvo žadėjęs Višinskiui, tai parašė Jovaras atsiprašydamas Višinskio, kad jūs labai esate geras žmogus. Bet Višinskis dėl to neapsidžiaugė, nes knygos taip ir neišleido tada. Bet va, kad jūs labai geras žmogus, nes tiek atiduodavo Višinskis savęs kitiems, na, tai irgi unikalu yra, ypatinga. Na, ir dabar pasižiūrėkime, kurgi čia tie, ką veikė, kaip konkrečiai Višinskis tas moteris skatino rašyti. Tai žinoma, kadangi Višinskis mokėsi Šiauliukų berniukų gimnazijoje ir draugavo su Žymantų vaikais, artima, kaip sakiau, kaiminystė buvo, tai štai po paraginimų 1893 metais Žemaitė, na, parodo savo pirmąjį kūrinį Piršlybos, bet jis vėliau buvo redaktorių pervadintas Rudens vakarų. Dabar galvojama, kad galbūt nereikėjo pervadinti, galėjo geriau ir palikti tai Piršlybos, kaip jau buvo sumanyta pačio Žemaitės, na, bet dabar įsigalėjo ta literatūrologinė tradicija. Ir štai matome, beveik 48 metų buvo, kada parašė savo Piršlybas pirmąjį kūrinį. Žemaitė, kaip žinome, tas raštas buvo dar, na, netobulas, daugybė klaidų, ir vėliau Stasys Matulaitis pasakys, kad kokie čia gali būti rašyti, jeigu nemoka rašyti. Ir daugybė klaidų, ir toks stilius atrodė nerangus, va, toks reikalingas taisymo. Ir aišku, čia labai svarbus vėliau atsiras žmogus Jonas Jablonskis, kalbininkas, kuris ir būtent Rudens vakarą redaguos. Bet Žemaitė labai gindavo savo, na, versiją, savo variantą, žemaitybės visas, ir net buvo su Jablonskiu gerokai apsipykusi, žodžiu, nelabai jau čia, vėliau jau, tame vėlesnėme bendravimo etape, na, kirtosi su Jablonskiu, nes Žemaitė buvo labai turinti savo nuomonę ir mokėjusi ją pareikšti. Taigi, štai pirmojo kūrinio Piršlybos istorija įdomi. Bet jam tuo metu yra egzaminai, ne per daug rūpinasi, vėliau pasiėmė su to storu vilnoniu siūlų susiūtus lapus, leidžiasi į kelionę po Lietuvą ir juos nusiveža pas bitę. Čia va, pati istorija. Bitė vasarą kartu su Jablonskiu išvažiuoja atostogauti į Latvijos pajūrį, nusiveža ir tą tekstą. Ten yra ir kudirka. Štai ten jaunų ir aktyvių žmonių bendruomenė nusprendžia, kad tekstas yra tinkamas ir jį galima publikuoti. Pakeičia pavadinimą Rudens vakaras, kaip sakiau, čia tas yra sprendimas nebūtinai teisingas, ir suteikia slapyvardį Žemaitei, kuris labai prigijo ir pačiai Žemaitei paskui patiko. Ir va, štai tokia pradžių pradžia, kuri buvo tikrai labai įspūdinga ir laiminga, galima sakyti. Taigi, daugybė kitų tokių darbų, dėl kurių konkrečiai buvo parašyti konkretūs kūriniai. Na, pavyzdžiui, Višinskis supažindino Žemaitę ir Gabrielę Petkevičaitę bitę. Jis tiesiog įsireikalavo sukurti lietuvišką komediją, kadangi, žinome, Višinskis čia pirmasis lietuviškas spektaklis, jam viskas labai rūpėjo, tai buvo labai universalus žmogus, taigi dramaturgija irgi rūpėjo. Ir matydamas potencialą, suvedė būtent abi autorės, kad jos parašytų Velnias spąstuose.
Komedijoje pajuokiamas pinigų gudulys bei žmonių tamsumas. Ir Višinskiui patiko šitas kūrinys ir matysime, va štai ir nukentėjęs paskui buvo dėl to spektaklio, tai 3 metus truko teismas, bet paskui galų gale Višinskis buvo išteisintas. Na čia įvairūs dalykai, bet mums svarbiausia matyti, ką konkrečiai inspiravo Višinskis. Štai suveda 2 autorės, supažindina, užsako kūrinį ir jos padaro, ko prašomos. Kita tokia sritis, ką veikia, tai yra Žemaitės etnografiniai rašiniai. Ir vėlgi Višinskis paprašo ir Žemaitė parašo keletą etnografinių rašinių. Mūsų troba, mūsų klėtis, vienkiemis, soda, dvaras, sodnas, bažnytkiemis, miestelis, kapai, Giria juodoji, Baltmiškis. Ir apie, jau Kalėdas taisoje turėtų būti ir kūčios, čia jau skubėjau, atsiprašau. Tai, žodžiu, kitaip tariant, taip aprašė tuos, kodėlgi dabar tokia mintis kilo prašyti pačiam Višinskiui. Nagi todėl, kad jis pats tuo domėjosi. Kaip žinome, studijuodamas Petrapilyje, jisai būtent pats rašė tokio pobūdžio darbą, čia vėliau skaidrėse matysime, ir todėl jam matė, kad ir Žemaitė gali prie šito darbo prisidėti ir užsakė ir jį tokius parašė. Na, čia matome labai gražią nuotrauką Ušnėnų kaime ir čia Magdalena ir Adomas Višinskiai, o stovi už jų sūnus ir mums štai tas aukštesnis, aišku, Višinskis. Labai gražiai spūdinga nuotrauka. Na, tai štai tas darbas, kurį darė, ką veikė Višinskis. Jis rašė taip studijų savo tokį darbą, antropologinę žemaičių charakteristiką, jis yra išleistas, kaip žinote. Ir būtent jį lankydavosi tame kaime Ušnėnuose, jau nebūtinai kaip pas giminės, bet ir turėdamas mokslinių interesų. Būtent rinkdamas etnografinę medžiagą ir po to ir netgi turėjo fotoaparatą, fotografuodavo žmonės, kitaip tariant, tai buvo jo paties interesai ir kartu buvo įtraukti ir kiti į tą antropologinį žemaičių tyrinėjimą. Ir čia Žemaitė irgi, kadangi turėjo puikiai valdė žodį, tai galėjo tikrai prisidėti prie šito darbo. Bet ne visada Višinskis buvo toks, geranoriškas. Kuo toliau, tuo labiau jis ėmė spausti rašytoją, rodyti klaidas, kas negerai. Ir tų kritinių pastabų atsirasdavo, kaip ir sakiau, Žemaitė priimdavo, nors ne visada labai džiugiai. Kitaip tariant, yra dar net ir pasakęs Višinskis apie tai, kad juokaudamas, kad jie atrodo kaip kiekviena paprasčiausia boba ir tas, žodžiu, rašytojos dviprasmiškumas, kaip į kitiems atrodė. Čia turint galvoje ir tą antropologinį aspektą. Matysime, labai paskui bus svarbu ta mintis, ką toliau čia minėsiu. Čia dar tiesiog skaidrė apie vaikų literatūros tekstus, kurių parašė Žemaitė ne tik, ar ne, suaugusiesiems, bet ir vaikams rašė. Tai čia rinkinėlis vaikams, kuris yra laikomas vaikų literatūros klasika lietuvių ir įeina į 100 reikšmingiausių lietuvių vaikų literatūros knygų. Rinkinėlis vaikams. Na, daugybė jų yra išleista ir straipsnis apie Žemaitės vaikų literatūros tekstus Rubinaitėje taip pat yra galima paskaityti. Na, čia dabar Žemaitės karelės. Kodėl čia jos išnyra? Labai įspūdinga skarelių ta istorija, kuri labai gražiai aprašyta yra puikioje knygoje Audros Ruseckaitės Žemaitės paslaptis. Knyga jums aišku išskaityta ir čia kalba ir skarelės, ir batukai, ir rankinukas Žemaitės, taip personifikuoti jie yra. Ir labai įvairios, čia ta Amerikoje yra pirkta, mėgo ir languotas labai. Bleizgienė ta pati labai įdomiai yra pastebėjusi, kad ko gero šita skarelė truputėlį trukdė Žemaitės tokiam įvedimui į kultūrą, kartais va tokia ir laikė bobą iš pažiūros su skarele. Ir viešojo to erdvėje pasirodo, ir matome Višinskis čia pasakęs buvo, kad boba atrodo kaimo
Tai dabar mes jau įpratę, bet čia ta skarelė daugia prasmiškesnė, negu mums iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti. Žodžiu, emancipuotos moteris Amerikoje, kada jie lankėsi, jie ten labai kalbino moteris visos, nusimtų tą skarelę, atrodyk šiuolaikiškai, moderniai kaip ir mes, ne už ką Žemaitė tos skarelės nenusirišo ir visą gyvenimą tikrai buvo ją ištikima. Tai yra, tas skarelė, toks ženklas yra ir tokio žemaitiško užsispyrimo, tvirtumo, savivertės žinojimo. Aš esu tokia, kokia esu. Paskui Vilniuje jinai džiaugdavosi tuo laikotarpiu, kaip gyvena. Žiūrėkite, mane iškart atpažįsta. Aš ateinu, ten tarp tų ponių krinolinuotų ir jau jinai stovi su skarele ir žodžiu, visi apspitę ten ją žiūri. Su ją nori kalbėtis. Taigi skarelė yra labai žemaitiškas dalykas ir manau, kad dabar jį jau įgauna, va tą, kai sako, brendas, prekės ženklas. Jau dabar jau yra žemaitės, neįsivaizduojame be skarelės. Ir gerai, kad jį iškentėjo, kad laikėsi stoiškai ties tą skarelę, nes tikrai tai yra ne tik skarelė. Tai yra daug daugiau negu skarelė. Tai ir feministinių aspektų galima nagrinėti, ir literatūrologinių, ir antropologinių, etnokultūrinių, žemaitiškų. Taip. O dabar dar labai būtinai noriu pereiti prie to, kas sakiau, yra labai Žemaitėje įdomus šiandien ir ko daug ir nekalbėta buvo dešimtmečius, nors ir pusiau kalbėta. Čia dabar šlėtų, čia saugos dar kol kas mintis, dabar kaip vabulės pavasarį pradeda krutėti, taip mano jausmai gulėję užmirė keliasdešimtis metų, gaivinas ir krūtas su džiaugsmu didžiausiu. Rašė ji dėkingumą reikšdama Višinskiui štai 97 metų pabaigoje, ten nuotrauka kaip tik yra šitų metų. Tai ta tokia bendrystė, kad jautė dėkingumą Višinskiui, tą konstatuojami, tai jos laiškuose labai matyti, iš tikrųjų jautėsi dėkinga, nors ir kartais pykdavo. Galime eiti toliau. Ir vėliau, štai čia Ruseckaitės labai gražus tokia atkarpa, ji vaizduoja, aišku, čia jos fantazija jau yra Ruseckaitės, ne tai yra biografinis romanas. Po gero pusmečio ta pati trupė, kada vaidino Vilniuje Rūtos salėje jos parašytas pjeses. Ir štai kaip apsiriko suvaidino. Vaidintojai už parankių tempė į sceną, visi ploja, ovacijos, riksmai, net galva sukas ir pačiai juokinga, šaukia kaip ant kokio vilko. Elizel, Elizel, matai, kokios garbės boba iš Ušnienų susilaukė. Ar kada mislita, ar įsivaizduota. Gaila, kad povilėlis nieko nemato, mano mylimas, mylimiausias vaikelis. Tai labai gražiai čia Ruseckaitė perduoda tą tokį artumą jų, bendrystę tą ir tikrai, kad smūgis Višinskio mirtis tokio jauno žmogaus ir neaišku, kuo dar būtų, kaip būtų tęsusi ta bendrystė toliau, bet buvo, kai buvo, čia negali nieko jau daugiau pridurti, bet iš tikrųjų Žemaitė labai jautė tą tokį ir apgailėjimą, ir pasididžiavimą Višinskiu, ir tiesiog meilę, tokia žmogiška meilė. Dabar Povilo Višinskio literatūriniai darbai, kągi jis darė? Žinoma, kad dabar visiškai neseniai išleido prieš 5 metus Višinskio biblioteka, išleido publicistikos tomą. Tai jis logiausiai kaip rašto žmogus nusipelnė rašydamas į visokią spaudą pačią įvairiausią publicistiką. Ji labai vertinga, to laiko etalonas publicistikos. Ir pažiūrų įvairovė, ir tematikos spektrų visų kuo. O štai literatūroje, tai žinoma, kad mes raštuose yra mažytis ploštelis, koks 12-13 straipsniai rašiusi apie juos kūrinėlių, ir čia Sprindis irgi sako, Paparčio žiedas pats ryškiausias, bet irgi nedidelis kūrinėlis. Apie tai, žodžiu, kaip primena kažko Biliūno laimės žigulį, netgi savo semantiką kūrinys. Ir čia jis ir pats suprato, kad neskyrė didesnio dėmesio, nes jautė, kad tai ne jo stichija. Jam pačiam labiau rūpėjo kiti uždaviniai, lietuvių literatūros kilimas ir likimas, ir ne tik lietuvių literatūros, bet ir apskritai platesnis kultūrinis laukas, politinis laukas. Irgi nežinia, kuo būtų tapęs Višinskis su tokiom išgalėm savo, jeigu būtų gyvenęs, nemiręs toks jaunas. Tai va čia jis pats jautė, kad negali lyginti su Žemaite, žodžiu,
mokiniai pranoksta savo mokytoją ir Šatrijos raganą, ir Pečkaus, ir Žemaitį, na, ir Lazdynų pelėdą. Vėlgi, atkreipiu dėmesį į dar dvi knygas, vieną jau minėjau, kokie tie yra įspūdingi apibūdinimai Žemaitės. Žemaitės stebuklas Donato Saukos, irgi Žemaičio, ir Ruseckaitė Žemaitės paslaptis. Tai va tai, kas dabar apie stebuklą kalbėta ankstėliau, o štai paslaptis netokia ir sena ta knyga yra 15 metų. Kas mums dabar šios kartos žmonėms, ypač jaunimui, gali būti įdomu Žemaitės kūryboje? Nes daugiau aš čia kalbu ne apie pačius tekstus, kaip matote, bet apie recepciją. Žemaitės kaip įvertinama, kaip matoma. Tai štai tos dvi knygos, tie du pavadinimai, man atrodo, labai tokie simptomiški ir labai svarbus jos kūrybos kelyje. Tai štai, kur dabar tos, jeigu ieškotume tos paslapties, tai čia tik du tokie skirtingi gabaliukai. Štai Sprindis pasakoja, čia iš tos monografijos, kurį matote, kaip sakiau, beletrizuota monografija. Ir Julija jautė malonumą jaunimo tarpe. Čia linksmumas, čia žaidimai, žiūžis aroškapilė, pušinėjimas ašėdo dalymas, ko neprisigalvos. O sykiais ir daina, kad svimčios langų stiklai. Julija suko strategiją, minėdama ir savo jaunas dienas, kišo savo trigrašį, greitakalbė žėrė sąmojį ar metė anekdotą. Ir atsitikimą taip nupasakos, kad sužibės jaunųjų akis. Pritapo ir prie dainos, nevengė pasisukti šokio sūkuryje. Ir ne vienoje vietoje, kiek knygų beskaitytume, jos tas energija, gyvastingumas, jaunumas visur akcentuojamas. Tai čia, kai kalbam apie jos asmenį, kai tyrinėjama biografija, ką jinai veikia, bet lygiai tuos pačius dalykus pastebi literatūrologai, kai kalba apie kūrinius, analizuoja kalbą. Ir aš tik vieną vienintelę Janinos Žekaitės iš jos monografijos Žemaitės kūrybą mintį pasakau, pacituoju, ramioje ar graudžioje lyriškoje lietuvių prozos ritmikoje Žemaitė gyvastingumas. Jeigu duotume vieną kažkokią apibūdinimą, definiciją, mes žinome, kad lietuviai garsėja savo lyrinę prozą, iki Apučio, Biliūnas ir visi kiti, lyriškai rašo, vaizduoja ir Lietuvos kaimą tą patį. Žemaitė visai kitokia, vitališka, energinga, tokia stati, rūpi, kaip sako žemaičiai, gyvastinga, jaunatviška, aš pridurčiau. Jaunatviška. Dar Ruseckaitės čia yra nuostabų žodžiai. Ji atrodė, čia rašoma apie vyresnį amžių, po 65 metų maždaug viskas. Ji rašo, toks sakinys yra, kad Žemaitės negalėjai pavadinti senute. Tai buvo graži pagyvenusi moteris. Ir net įdomi tokia yra detalė, kai jau ją mirusią Marijampolėje daktarai ruošė įkapės ir visą kitą, stebėjusi jos tokių jaunų kūnų. Nors tai po Amerikos 5 metų klajonių ir įtampos, kokios ten salės didžiulės reikėjo atlaikyti ir kelionės laivu ir visa kita, tai vis tiek net ir dabar žmogus turi amžių jaučia, ar ne? O tada atlaikė ir štai sugrįžusi, jei ne tas nelemtas plaučių uždegimas, kitaip vėl gal būtų buvę. Tai kitaip tariant, va tas jaunatviškumas. Ir dabar, kai aš dar galvoju, vėlgi čia aprašoma ta jos meilės istorija su daug jaunesniam vyrui, ar ne, Joniškėlio ūkvedžiui, Konstantinui Petrauskui. Bet aš čia matau vieną tokį dalyką, kad ji nebijojo bendrauti su jaunais žmonėmis. Apskritai, ji buvo tokia. Buvo truputį kitokia. Jau štai žiūrėkime, Poviliukas, jai jau beveik 40, Poviliukas dar 8 metų auga, jis mokosi, parveža knygų ir jin godžiai skaito, diskutuoja, priima jaunus žmonės ir paskui vakarėliuose, visur kur, visą gyvenimą. Ji labai bendravo ir suprato jaunimą. Buvo su juo. Tai va čia tie, kas dirba universitetuose, dėstytojai iš jaunimo gali imtis energijos. Bet Žemaitės atveju tai tikrai labai svarbu. Ir kūryboje, ir jos asmeninėme gyvenime. Ir kai ji mirė, palaidojo savo vyrą, 90 metai išvažiuoja, nebenori bristi molio,
išvažiuoja kitur, pirmiausia į Bitę, pas Bitę, į Poziniško dvarelį, paskui Vilnius, Amerika, čia tas gyvenimas labai pasidaro, atrodo, kad visas gyvenimas dabar tik prasideda, nors neapsirikime. Jinai vis dėlto bajoraitė ir sakė autobiografijoje mini, kad skaičiau Tambukantės dvarelį, kad net kaip čia, o ten knygų papašalius išmėtytų, tai skaitimo man ten užteko, rašo taip Žemaitė. Tai buvo išsilavinus vidutiniškai, kaip dabar tyrinėja, žodžiu, jos tą išsilavinimą, mokslininkai sako, kad vidutiniškai išsilavinusi tuo metu moteris, bet žinojusi, kad turi tą kilmingą bajoraitės, nes ir tėvas, ir motina iš bajorų vis dėlto kilmė, tai ji nebuvo kokia nors tamsi kaimo moteris, kuris staiga štai pradėjo rašyti. Ne, tai kaupėsi tie vidiniai dalykai svarbus. Na ir čia būtent vėlgi labai svarbu pasakyti, kad štai Višinskis išgyveno tą tradicinę inteligento situaciją, ar ne, kad neleido, nenorėjo tėvai, kad jis, žodžiu, norėjo, kad būtų kunigas. Ir tai man labai jautri šita detalė. Yra pasakojama apie tai, kaip grįžę žiemą jis miega ant šieno ir kaip Žemaitė parsiveda jį namo, priglaudžia ir rūpinasi. Tėvai norėjo vienaip, kad sūnus pasuktų kitų kelių, jis padaro savaip. Ir Žemaitė supranta šitą visą konfliktą ir pasikviečia pas save. Ir, tai, žodžiu, tai yra toks labai, detalė labai iškalbinga. Na ir dabar jau pabaigai tiesiog jūsų, kad sakiau, labai aktuali dabar, ant bangos. Ir studentai jau čia dabar tam garsiam televizijos veidui pasakytų, kad tik tu lįsk į pavėsį, nebešnekėktų šitų nesąmonė apie moterį su skarele, kur aš šitos bobos klausytis. Štai Vilniaus šokio teatras pastatė spektaklį šokio, čia to Ruseckaitės mintis, kurią aš jums sakiau, ir čia būtent štai atlieka aktorė Žemaitės vaidmenį ir skarelę matome, kad yra jau tas prekės ženklas, ar ne, ženklas, kuris įprasmino štai pačią Žemaitę. Jolitos Vaitkutės interpretacija, kaip atrodo spalvinga graži Žemaitė ir va ta skarelė, o ten Maironio muziejus šitaip reklamuoja savo edukacijas, žodžiu, pažaidė su vėlgi skarele ir tai yra būtent tas momentas. Na ir paskutinė skaidrė, tai va čia yra, tikrai, jeigu dabar gyventų Žemaitė klausytųsi muzikos per ausines važiuodama, kokioj karietoj ar ne karietoj, o čia štai prašome ir biblioteką Višinskio, ten yra pabėgimo kambarys apie carizmą, būtent tą laikotarpį spaudos draudimą, kur atrasite Povilo Višinskio hologramą trimatėje erdvėje. Žodžiu, vėl yra įdomu, atraktyvu ir tebėra jie svarbus, kai buvo svarbus, taip ir tebėra. Tiesiog ateina laikas, kai atitolsta ir ateina laikas, kai pakyla. Ir tas domėjimasis. Ir man atrodo, kad dabar mes išgyvename gerus laikus. Ačiū už dėmesį.